Nu, va, laba diena, turbūt sveikintis turime. Sveiki. Vadina, sveiki kolegos, sveiki sulaukę, gerbimi žiūrovai. Taip, man davė naują įrenginį, bet aš tik kažką primai. Vasara prabėgo, ramta dryliau. Mes susitikom aptarti, kas čia dėjosi per vasarą ir kas čia dedasi dabar. Ir vasara, kaip aš jau minėjau savo ankstesnėse pranešimuose, buvo tokia įvykinga, kad praktiškai nėra jokių variantų jos aptarinėti visur, kur ir Lietuvoje jinai buvo įvykinga ir pasaulyje. Ir didžiosiose pasaulio galybėse mes gal bandykim kaip nors apžvelgti jos atgarsius pastarojoje savaitėje. Ir aš nežinau, ar čia man pirmam pranešimą skaityti dabar. Jūs kolega, paskaitykit pranešimą. Taip, paskaitykit. Mano pranešimo tema bus geopolitika, energetika ir visos kitos nelaimės, kurios mus persekioja. Tai jūs turbūt atkreipėt dėmesį. Aš manau, kai taip pasižiūri, kad per pastarąsias dvi savaitės iš tikrųjų, kas rimto dėjosi pasaulyje, tai turbūt rimčiausias dalykas yra Saudo Arabijos naftos Aramco sprogdinimai dronais. Ir įspūdingiausia visame tame, nes visada geopolitika yra apie energetiką. Kol kas apie naftą ir dujas, kažkada senovės Romoj buvo apie tai, kas valdo Šiaurės Afrikos javų plantacijas, ten kur dabar dykumos. Galbūt kada nors apie retųjų žemių metalus, koboltą, litį ir taip toliau, bet kol kas apie naftą ir dujas. Tai va tas sprogdinimas Saudo Arabijoje, ko gero pats įspūdingiausias įvykis per pastarąsias dienas, be kita ko paliūdintis apie tai, ką aš bandau ir žurnale rašyti ir šiaip pasakoti, kad ketvirtasis hibridinis pasaulinis karas vyksta dabar. Ir kitokio nebus, tokio kaip antro pasaulinio, karšto karo turbūt ir nebus. Jeigu trečiojo laikytume šaltą informacinį ir propagandinį karą, tai šitas yra... Vat jo atgarsius mes Saudo Arabijoje ir matėme. Kas nutiko? Dronais buvo atakuota dvi gamyklos Aramco valstybinės Saudo Arabijos naftos gavybos įmonės ir perdirbimo. Išjungė 5 milijonus barelių per dieną iš rinkos iš karto. Naftos kaina iškart šoktelėjo maždaug 7-8-10%, ką visi pastebėjo, dėl ko aš labai pats nustebau, nes naftos kaina aš stebiu nuo darbo verslo žinių pradžioje, nuo verslo žiniuose pradžioje, nuo 95 metų. Ir per pastaruosius 10 metų susiklostė tokia padėtis, kad praktiškai fundamentalūs veiksniai, ta prasme, atšalimai, atšilimai, raketų skrydžiai gazos sektorijoje, kokie nors sprogdinimai, nebeveikė naftos kainai. Jis buvo grinai spekuliatyvi, kažkas su kažko susitarė, kažką kažkur padaro ir ten ta naftos kaina stumdo. Tai va, turbūt pirmas kartas, kai fundamentalus įvykis sprogimai paveikė realiai naftos kainą. Tai jis šiandien jaunai grįžta truputėlį nuo 69 už barelį Brento iki 64. Kas tai padarė? Pirma versija yra Hūciai Jemene, bet tai tokio lygio atakos organizuoti kelios gentys tikrai negali. Pirma visų reakcija Iranas, nes aišku, kad šiitiškas Iranas ir sunitiškas Saudo Arabija seniai kalasi dėl įtakos regione. Ir Hūcius finansuoja Iraną. Ir finansuoja, Iranas finansuoja visą ten tą košelę, ir Hamasą, ir Hezbollah, ir Hūcius, ir ką tik nori finansuoja. Jūs, kolegos, neleiskit man pranešimo skaityti. Jūs paskaitykit, kolega, pranešimą, kai bus kas nors, mes pertrauksim, tikrai nesivaržysim. Tai realiausia, aišku, visų reakcija Iranas. Amerikos žvalgyba sako, kad iš Irano buvo paleista. Aš noriu atkreipdėmės į vieną mažą niuansą. Iki šiol praktiškai nėra oficialios Saudo Arabijos pozicijos. Ir net ir Donaldas Trumpas pėjęs pritvytinti, kad mes čia visi pasiruošę ir galim jau vaiti karą. Net ir jisai laukia oficialios Saudo Arabijos pozicijos ir praeina kažkiek laiko. Tai kai kam kyla įtarimas apžvalgininkams, sakykim taip, kuriuos aš esu skaitęs per pastarąją savaitę, kad net mestinas variantas, kad gal ir Iranas, bet gal kažkur viduj Saudo dinastijos yra aiškinamasi, nes sosto įpinis Muhamedas yra numindęs kojas netaip seniai ne vienam ten toj dinastijoje, ne vieną princą kitą patupdęs, ne vieną išvaręs. Ir palaikęs viešbutyje suvaręs. Daug ten tų vaikų yra ir daug ten kas kovoja dėl įtakos. Vat šita pauzė pačios Saudo Arabijos oficialios pozicijos nebuvimas yra pats įdomiausia šitoje situacijoje. Ten Pompeo, man atrodo, dabar skrenda, na, štai Saudo Arabija susitikti tiesiogiai su karalystės vadovais. Pasiklausti, kas
kas jų nuomonė čia iš tikrųjų dedasi. Tai va čia pats įspūdingiausias praėjusių dienų įvykis. Ir dar Putinas patrolino, kad jeigu norit, mes jums parduosim savo asmeninę. Ir tada čia gali, parduosim raketų sistemą S-400 arba S-300, kurie galbūt, nu, kurie nuo dronų neapsaugo nieko, nes Latakijoje, Sirijoje tą pačią rusų bazę saugo ir S-300, ir S-400. Ir jeigu aš gerai atsimenu, per pastaruosius metus Latakija 80 kartų buvo bene užpulta dronais, būtent ta rusų aviacinė bazė. Sirusų kylelių. Tai čia vienas įdomus reiškinys geopolitikoj, kuri, kaip mes žinome, yra visa apie energetiką dabar. Antras įdomus reiškinys yra kuklokas ir taip nenuskambėjęs, tai Europos teisingumo teismo sprendimas dėl Gazpromo, kad jis negali naudotis Opal dujotekiu, kuris eina iš prie Lenkijos sienos iš šiaurės į pietų, visų pajėgumų, negali perpumpuoti ten. Ir tai reiškia, kad Gazpromas bus priverstas ateiti pus Ukrainą kitokią pozą, negu eidavo iki šiol, nes iki šiol jis ateidavo pas Ukrainą ir sakydavo, užsuksim. Dabar jis turėtų sakyti, būk geras Zelenskį atsuką, nes mes čia norim parduoti, dujų į žemę nesukiši. Arba jis pas Kolomojską sakys, klausyk, pasakyk Zelenskį, jeigu tas berniukas atsuka ten. Tai čia kitas yra įdomus aspektas, Gazpromas iš viso ne pačius gražiausius laikus gyvena šiam pasaulyje. Ir trečias dalykas, prie ko aš norėčiau sugrįžti, irgi kalbant iš esmės apie energetiką ir geopolitiką, tai iš ko visi juokiasi iš tikrųjų, iš Donaldo Trumpo ketinimo pirkti Grenlandiją. Mhm. Tai aišku, mūsų mylimas Jungtinių valstijų prezidentas elgiasi, kaip jis yra pratęs, kaip dramblys porceliano parduotuviai. Bet iš tikrųjų Grenlandija yra pakankamai svarbi daugeliu požiūrių, kadangi Arktis tampa svarbi daugeliu požiūrių. Be abejo, jis girdėjo savo patarėjo sakinių apie tai, kad nors nėra aišku jokios klimato kaitos, bet šiaurės Arkties vandenynas tirpsta vis dėlto ir atsiranda pamažu šansų, kad atsiras šiaurės kelias, ne pietų kelias iš Kinijos į Europą, kuris daugiausiai eina Rusijos pakrantėmis be abejo, bet ir ne tik ir Grenlandija tuo požiūriu tampa iš tikrųjų strateginiu tašku, jau nekalbant apie tai, kad ten yra rasta retųjų žemių metalų, kurių 90% gavybos iki šiol kontroliuoja Kinija ir norėtų kontroliuoti visus kitus. Dėl to jinai labai akivaizdžiai ir smarkiai yra Afrikoje, Kinija yra ir Grenlandijoje. Su savo visokiamis investicijomis, savo visko. Ir tai, ką mes iš esmės visose šituose sektoriuose stebim, iš tikrųjų yra tas didysis dviejų žaidėjų susirėmimas Kinijos ir Jungtinių valstijų. Visa kita yra tik taip periferija. Girdėjai, kad papasakoja apie tą įdomų dalyką, kad yra Arkties taryba, kurie sėdė, kažin kodėl, du Kinijos atstovai. Taip, yra tokia Arkties šalių taryba, kur iš tikrųjų eina visos šalis, kurios yra apie šiaurės ašigalį, apie Arkties vandenyną, tai yra Kanada, Jungtinės valstijos, Rusija, Danija ir panašiai. Ir ten jau kuris laikas, jau ne vienas turbūt dešimtmetis, posėdžiauja ir Kinijos atstovas toje Arkties taryboje. Kodėl, kaip, kas jį ten, per kurį galą jis ten įeina ir kaip jis ten priklauso, yra visiškai įdomus, keistas ir teisėtas klausimas. Tai va taip atrodė per pastarąsias porą savaičių geopolitinis peizažas. Dar vienas dalykas man užstrigo, realiai, nežinau, aš čia ten skaičiau, paskui bandžiau surasti daugiau šiek tiek informacijos. Ten buvo toks vienas įdomus straipsnis apie nesusekamą Irano tanklaivių laivyną, kuris iš tikrųjų keliauja po visur, pardavinėja naftą toliau. Čia dėl sankcijų. Jo, ir bet iš... Nemačiau tokio teksto, aš tik mačiau, kad jie nuolat gaudo svetimus. jo. Ir ten buvo labai toks įdomus dalykas, kad Kinija dalyvauja, Turkija dalyvauja visuose šituose dalykuose. Koks ten Turkijos vaidmo iš viso va, tam dabar regione? Turkija nori būti regioninė galybė, nori dalyvauti Sirijos pasidalinime. Erdogano svajonė yra tapti... Osmanų imperija iš esmės yra Erdoganų svajonė. Visi turka kalbiai, įskaitant Azerbaidžianą, pavyzdžiui, ir net Kazakstaną turėtų būti tos jo įsivaizduojamos minkštosios. Dabar jau turbūt nevėra taip, kad imperijos būna kietosios, bet tos minkštosios susietos idėjinių ir kalbinių ir religinių pamatų. Turkų genčių suvienimas. Vien tiesiog kažkokio darinio, tai yra Erdogano svajonė ir jis stengiasi tai daryti. Čia skaitai, tas Turkijos-Irano santykių klausimas yra labai įdomus nuo anksčiau, nes iki islamo revoliucijos karalius, kuris valdė, šachas tiksliau, kuris valdė Irane ir
Ir Kemalis Atatürkas, ta šachų dinastija, ir Kemalis Atatürkas buvo sąjungininkai, bičiuliai, draugai ir, ir tokie, sakysim, labai artimi pakankamai sąjungininkai, nepaisant skirtumos dėl religijos. Ir, ir tie santykiai tarp Irano ir, ir Turkijos, aišku, labai suprastėjo, kada Turkija pasaulietinė, o Iranas po ajatolų valdžioje tapo labai, labai radikalus ir ten tikrai turbūt nebe Amerikos įsikišimo, Turkija tapo pagrindiniu forpostu amerikiečių suvaldant Irano ir vėliau Irako tam tikrą kišimą. Ir aišku, dabar tie visi Erdogano manevrai pas Putiną iš Putino, vėl pas Putiną, vėl iš Putino, su Iranu, jie tiesiog rodo, kad jisai bando spurdėti, ieškodamas vietos. O dabar šiom dienom, kaip turi vykti jų trijų susitikimas, ja. Rusijos, Turkijos ir Iranas. Tai ten bandomas dalykas ir dabar, pavyzdžiui, tas kaip jis bando testuoja nuolatos amerikiečių kantrybę dėl ginklų pardavimo ir dėl ginklų pirkimo iš Putino Rusijos, tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, tas Turkijos santykis su tais tiurkais, kitomis gentimis, nu, tais Tarybų sąjungoje buvusiais tiurkais, čia turbūt dėmiausias yra Kazakstanas, bet ir kitos gentis irgi yra įdomios, tai jis irgi yra įdomus, nes iškart po Tarybų sąjungos užlūgimo, tai ten turkai buvo labai aktyvus, praktiškai, tarkim, Kazakstano pirmosius 10 metų statė tik tai turkų kompanijos, tuo metu ten buvo, na, turkams buvo kaip pas mus turbūt, nežinau, švedai ar suomiai, bet kai tos šalės sustiprėjo, ypatingai tos, kurios turėjo naftą, tas tiurkų vaidmuotinės labai nublanko ir, pavyzdžiui, vat, kai man jau teko pačiam būti Kazakstane, ten turkai turėjo viešbučių tinklus, dar kažką, bet jų nebesimatė ir visi sakė, kad turkai atsitraukė tuo metu labai padidėjo Saudo Arabijos įtaka, ten pradėjo statyti mečetės, pradėjo formuotis tie vahabitai, pradėjo atsirasti, kurios labai žiūri atsakingai Kazakstano valdžia. Ir panašu, kad Erdoganas vėl dabar pastarojo metu yra keletas veiksmų, kurio rodo, kad Erdoganas vėl pastarojo metu atsigrįžta į tą tokį, na, pantiurkišką dalį, nes ta dalis buvo dėl matyti eilės priežasčių truputėlį sustojusi. Kiek jam tai pavyks, yra kitas klausimas. Vis dėlto to šalis labai yra sovietizuotos ir jos labiau yra vis tiek kultūriškai absoliučiai Rusijos įtakoje. Politiškai laviruoja ir manevruoja. Kazakstanas, pavyzdžiui, uždraudžia rusų kalbą. Pereina prie latinį. Po Ukrainos įvykius taiga vėl grįžta prie rusų kalbos. Tai paskui vėl uždraudžia. Dabar vėl jie buvo sustabdę tą sprendimą, nes bijojo pasikartojimų įvykių. Ir panašiai. Tai tos šalės tikrai yra įdomios. Nu, ten iš tikrųjų, ir aš stebint, tarkime, visus tos Irano įvykius, man įdomiausias dalykas įvyko komunikacinėje erdvėje. Twitteris tapo normalia, oficialia diplomatijos kanalą. Turint galvoje amerikiečius, tai besąlygiai. Amerikiečiai dabar, Iranas atsakinėja normaliai Trumpo irgi. Jeigu tu nepatvirtinai, tai praktiškai kaip anksčiau notos neišsiuntė. Taip, neišsiuntė notos. Ką ta notos? Tvytas. Greitai. Ir čia gal atsiras naujas kažkoks tai terminas, žinai, kad oficialiai. Man regis, kalbėjom kažkurį pratą laidoje apie tą korporatyviosios kalbos mirtį apskritai, kaip po tokią. Aš dabar vis bandau rasti į pritaikymą, tai kai nori, kad niekas neskaitytų, yra geras pritaikymas parašyti korporatyvinį pranešimą spaudai. Ir kartais nori, kad neskaitytų, tai tas labai padeda, bet šiaip korporatyvioji kalba dabar lieka tik finansiniai sektoriuje ir diplomatinė kalba. Visur kitur. Ne, diplomatinė išėjo į Twitterį. Nu, ne visi pasaulio vadovai yra Trumpas ir vis dėlto bus nereikalų darosi. Beje, grįžtant prie Trumpo, man tai, jeigu taip truputėlį tai tarinant, tavo pranešimas. Mano pranešimas, tai aš tai visą vasarą, aišku, stebėjau, negaliu atsitraukti, aš turim savo mylimą serialą, vis bandau. Vadinasi, Amerikos prezidento rinkimai, jis sekus, kas nuo karto taip būna sezonų pertrauka poros. Tada vėl kažkaip persigalvoja, tai dabar Amerikos prezidento, Amerikos šiaip politika yra, nu, po Trumpo atėjimo šiaip pasidarė visam pasauliu žymiai įdomesnė ir žmonės dabar to hobiu, nu, kaip čia sezono reitingai labai pakilo, čia kaip Game of Thrones po pirmo sezono labai, labai pakilo tie reitingai, aš 4 sezonus jau stebiu. Tai iš tikrųjų buvo labai įdomu stebėti, didžiulės, aš priminsiu, kad tas vasara prasidėjo, kai Amerikoje buvo 27 ar 6 kandidatai pasiskelbė arba tuoj pasiskelbsinti demokratų pusėje ir dar vienas ir dabar antras atsirado respublikonų pusėje kandidatai, kurie nori challenge'inti Trumpą. Tai tų kandidatų buvo gausybė ir ten tas jų kilimas ir dingimas buvo labai, labai dinamiškas. Beto Rūrkas pasiskelbė, ten tada tyzina, kad jisai po to pasakys, kad jisai toj pasiskelbs po savo labai sėkmingos kampanijos su Teksaso senatorium Tomo Krūzu buvo. Tedu Krūzu jisai surinko daug pinigų, kampanija pralošė, bet liko toks, na, nacionalinis herojus pralošęs. Tai jis ten kažkiek pasileido į kažkokią kelionę po Ameriką, prašinėdama savo įspūdžius
bus mašina ir paskui paskelbė, kad vis dėlto eisiu, kas visiems buvo aišku. Ir ten buvo daug tokių visokių dalykų. Bet kas atsitiko per vasarą? Per vasarą šitas laukas absoliučiai įsikristalizavo ir praktiškai dabar jau netikėtumai dabar jau gali būti tik tai pirminėme tam 7-8 kandidatų sąraše. Dabar nesiniai buvo debatai, prieš turbūt savaitę buvo debatai prezidento rinkimų kampanijos, kuriame dalyvavo jau tik 10 aukščiausius reitingus turinčių žmonių ir iš esmės tuo 10 čia turbūt ir užsidaro visas laukas. Ten yra tokių įdomių asmenybių, kaip toksai linksmas libertaras Andy Youngas, kuris per tos debatus padarė smagų šposą, sakė, kadangi mes labai daug pinigų leidžiam reklamai, mes norėtumėm pinigų reklamai neleisti, mes vietoj to pasiūlysime, jisai siūlo tokią universalių pajamų versiją. Visiems duosiu dolerių. Jo. Tai aš visiems duosiu 10 žmonių, duosiu po 1000 dolerių iš karto iš savo kampanijos fondų, surinkau va pinigų, reiškia, ir galite ateiti pasiimti. Dabar amerikiečiai aiškinasi, ar tai yra legalu ar nelegalu. Tai kol kas dar nėra aiškaus aiškumo, bet šodžiu, tenais, aišku, užplūdo ten tų šitųgi, kaip čia pasakyti, besikreipiančių ten tą skaičius, bet panašu, kad tas gimikas nepasiekė tokios dalies. Kitas mano labai mėgstamas kandidatas yra tokia Amy Klobuchar, buvusi prokurorė, jinai yra iš Minnesotos, tai yra ta kandidatė, kuri paskelbė savo kampaniją žiemai pučiant speigui susirinkusiems dalykams, atrodo kaip kažkas irgi iš Game of Thrones toksai šiaurės sosto karai. Labai malonė moteris, labai gražiai kalbantė tokia, kaip čia turinti tokį tetutę žavesį, kurį turėjo Clinton. Bet Mykolai, ten iš vis nėra žmonių, kurie nemokėtų kalbėti. Yra. Per debatus, kai tokia didžiulė įtampa, daugam nepasiseka. Tai yra tokių visokių linksmesnių kandidatų, bet dabar iš esmės akivaizdu, kad yra dabar, kaip čia, Elizabeth Warren, pirmas dalykas, Bidenas yra absoliutus favoritas, ne favoritas, bet absoliutus lyderis, bet ne favoritas. Jisai lyderiauja. Prezidentas. Bidenas yra viceprezidentas ir ilgametis demokratų tas, kaip čia pasakyti, politikos toks numylėtinis, jis yra toks baltųjų darbininkų klasės atstovas, jisai visą gyvenimą kalbėjo už interesus, bet kadangi jis politinėje karjeroje labai daug metų, mes dabar gyvena mitių laikais, kada kažkas, ką tu padarėjai prieš 30 metų, gali būti visiškai normalus argumentas tave pašalinti iš posto arba sukompromituoti tavo karjerą. Kažkas, ką pasakei prieš 30 metų arba parašiai, gali būti pakankamas dalykas, tai Bideną ten nuolatos užpuldinėja. Kas įdomu, kad jo reitingas truputį pakrito. Bet jis paskui nebekrenta. Panašiai kaip ir Donaldas Trumpas, jisai, ta prasme, jo pasirodymas prastas per debatus arba jo, reiškia, tam tikras... Nelimpa. Matyt, pasiekė tam tikrą rybą, kur žmonės, matyt, kaip ir Trumpo atvilgių, tie skandalai nebedaro įtakos, matyt, yra kažkios kitos priežastys. O jis vyresnis už Trumpą ar jaunės? Šiek tiek vyresnis, bet tai netrukdo Trumpui trolinti kaip pensininko senio, ten labai blogai atrodo, labai silpnas Džonas Baidenas ir panašiai. Tada yra du kairės kandidatai, yra labai skirtingi, yra demokratinis socialistas Bernis, kuris dar labiau įsiutęs atrodo, negu kad atrodė iš praeitus rinkimus. Dabar jis tiesiog jis atrodo šiek tiek kaip Bernio Sanderso iš praeitų rinkimų karikatūra, jis ten mužuoja ranka taip. Yra Elizabeth Warren, kuri pradžioje atrodė kaip per daug moksliutė, kad galėtų būti rimta kairiųjų kandidatė, bet panašu, kad jinai kažkaip sugebėjo transformuoti tą energiją. Įdomu, kad sociologiškai jos ir Sanderso kampanija remia skirtingi žmonės, ir jeigu Sandersas pasitrauktų, nors jie per visus debatus sutarė nuostabiai ir tai yra vienas kitą papildo ir vengia konflikto, bet akivaizdu, kad pasitrauko Sandersui, nebūtinai pas ją nueitų visi Sanderso balsai. Jinai tokia yra. Sandersas yra socialistas, jinai sako, kapitalizmą reikia taisyti, jinai nori žymiai daugiau reguliavimo. Nu, tai, jinai sako, iš esmės yra Europos Sąjunga, taip sakytų. Jeigu pas Bideną dar yra tokių truputėlį marksistinių idėjų, tai jinai tokia yra Europos Sąjunga. Viską reguliuoti, suskaldyti, monopolį, toks sužiūrėjau, kaip čia pasakyti, tvarkingas toksai valstybės steitismas ir nacionalizuoti kažką tai. Ir Elizabeth Warren dar jinai turi tokį šūkį, vadinasi, Elizabeth got plan for that, nes Elizabeth yra labai profesorė Harvardo ir jinai yra labai darbšti, turi labai stiprią komandą mokslininkų, kuris labai daug dalykų bando mokytis. Ar jinai turi charizmos laimėti prieš Donaldo Trumpą, sunku pasakyti, kiek jie buvo susidūrę, kol kas jai nelabai sekė su Donaldo Trumpu, Donaldas Trumpas ją trolino labai sėkmingai ir permetė per petį, bet dabar jinai atrodo žymiai geresnės formos negu buvo. Tai iš mėsų yra trys kandidatai, kurie lyderiavo visose apklausose, yra tik du žmonės, kurie gali įsiveršti tarp jų realistiškai, tai yra vienas, tai yra Pete Buttigieg, jis yra jauniausias kandidatas, millennialsas, gėjus, Afganistano karo veteranas, 30 metų, jauniausias kandidatas, labai jaunas miestelio meras, laimintis respublikonų apygardos, žodžiu, toks prieštaringumų rinkinys, kuris yra pakankamai centristinis ir jeigu kažkas atsitiktų Bidenui, panašu, kad jisai turbūt būtų pasirinkimas tų labiau centristinių kandidatų, nes kiti labiau centristiniai kandidatai, kaip Amy Klobuchar, yra pakankamai dar. Ir Kamala Harris, kuri šiaip iš esmės jinai ir atrodo prastokai tose debatose,
neturėjo tokio momento, kad Kamala Harris kažką nugalėtų rimčiau ar pasirodytų, bet kadangi didžiausias balsuotojų, jinai yra, jo, aš dabar tiksliai titulos nepatikslinsiu, de facto kartais būna, jinai yra Kalifornijos buvusi prokurorė, jododė ir taip pat turinti ir kitojo kraujo. Ir Kamala Harris, jinai remiasi tuo, kad jinai yra dabar iš esmės lyderiaujanti spalvotojų kandidatė. Ir kaip čia, tai yra didžiausias blokas rinkimuose, kuris balsuoja pirminiuose demokratų rinkimuose, tai yra būtent afroamerikiečiai ir kalendorius rinkimų balsavimo. Balsuojančių demokratų rinkimuose pirminiuose didžiausias blokas vienas yra būtent, kaip blokas imti, yra afroamerikiečiai, tada yra lotinai, tada yra mažumos, nu, tai daug įvairių tų blokų, bet jeigu imti kaip blokas, kad nes paprastai juododžiai balsuoja iš karto visi vienu metu už tam tikrą vieną kandidatą, jinai bando tą bloką pasiimti savo, jinai labai dėl to atakuoja Džoną Baideną, kuris dėl jo ilgamečio darbo su Obama, kaip kažkas juokavo, sakė, pas daug afroamerikiečių šeimų yra ant stalo stovintis fotografija, kuri yra nufotografuotas Obama ir tas baltas bičios šalimais jo. Tai dabar tas baltas bičios važiuoja, geriausias Obamos draugas, dabar net yra komiksas išėjęs, kur Obama su Bidenu gelbėja pasaulį, žodžiu, jis yra pakankamai populiarus tam tikrosios sluoksniuose, tai dėl to jisai turint, jeigu jį pavyktų Bideno tą tokį populiarumą tarp juodaodžių ir spalvotų bendrąją prasme sumažinti, tai aišku, Kamala Harris dar turi šansą iššokti tą pirmąją dalį, bet kol kas nepanašu, kad jai tai pavyktų. Ypatingai Pietų Karolinoje, kuri bus po kurios, iš mes Pietų Karolina bus trečioji valstija, kuri balsuos šituose pirminiuose rinkimuose, ir po Pietų Karolinos turbūt kandidato paprastai vis laikai visuose rinkimuose lieka 3, 4, 5 ir dažniausiai jau visiškai akivaizdu, kas turi šansų, kas ne. Ar tavo nuomonė yra iš tų vat, 10, kas nors, kas realiai galėtų mesti iššūkį veikiančiam prezidentui? Labai sunku pasakyti, aš būtent visą tai žiūriu iš tokios pusės. Bidenas, jis, nepaisant to, kad jisai ten tą, kaip čia pasakytas, atakas iš kairių, jis vargina, silpnina ir jisai turi ginti nuo tos, ką jis pasakė prieš 30 metų, jis kartais dažnai neapgina, už tai ten kritikuoja visokio komikai, va Johnas Oliveris pasityčiojo vėl iš jo savaitgalį, bet jisai vis tiek labai atrodo toks nuoširdus, patogus, nu, vat lygiai taip pat kaip Hillary Clinton niekada netrodė nuoširdį ir suprantama ir maloni, tai lygiai taip pat Bidenas turi tą tokį, na, Trump, sakykime, trumpišką, ar ne, aš praėjau turinį. Autentiškumą. Autentiškumą ir tu maždaug supranti, ką tu gauni, įpirkdamas ir tikrai, jeigu jis jos sveikata arba jis labai jau nepradėtų nusišnekinėti, tai aš manau, kad ir netgi tai galbūt nesustabdytų jo. Jis tikrai atrodo kaip toks vis dėlto potencialiausias kandidatas mesti iššūkį. Bernie Sandersas atrodo daug prašiau negu praėjus rinkimus, kai jis irgi netrodė labai gerai. Elizabeth Warren kiekvieną dieną atrodo vis stipriau ir vietomis atrodo tokių momentų, kad jinai galėtų mesti iššūkį, bet šiaip vis dėlto Elizabeth Warren pažiūros yra labai toli nuo centro. Nuo Amerikos centro ir reikia pasakyti, kad jinai tikrai turbūt bus metamos didžiulės pajėgos prieš ją bus metamos didžiulės pajėgos ir turbūt Trumpas, jeigu Elizabeth Warren būtų kandidatė, turbūt Trumpas tiek pinigų, kiek jis galėtų surinkti prieš visus Elizabeth Warren planus, ten yra Wall Street'as ir technologijų bendrovės, kurios tradiciškai remia demokratus, ko gero tai būtų tikrai niokojanti ataka ir viską naikinanti ataka. Aš manau, kad Pete Buttigieg būtų labai įdomus variantas, bet Buttigieg tikrai, jeigu jisai būtų truputėlį labiau patyręs, kol kas mes pamažai žinome, bet tai yra kol kas yra kandidatas, kuris kalba geriausiai iš visų. Jis biški robotiškas truputėlį, bet nu, ta prasme, per daug apgalvotas, bet jisai turi tokio žavesio, nu, žinot, jis toks geras sūnus yra ir to pat metu vienas iš mūsų jaunesniems žmonėms ir geras sūnus vyresniems. Ir tas jo, tarkim, tas paprastai rinkimuose labai dažnai renkasi priešingybės, ar ne, po Bušo buvo Obama, po Obamos atėjo Trumpas. Tai vat, jeigu ieškoti priešingybės, tai labiau priešingo kandidato Donaldo Trumpo negu jisai turbūt būtų galima. Ir manau, kad turbūt tai lemia tai, kad jis vis dar yra tame reise ir vis dar yra galimas variantas patekti. O respublikonų stovyklą ar gali prieiti iki to, kad nebus iš vis pirminių rinkimų? Panašu, kad viskas eina link to, dabar ten vyksta apskundimas, partija nusprendusi, kad nebus pirminių rinkimų ir panašu, kad nei Veldas, nei kitais įsidariusiai gali to neiti. Bloombergo kandidatūra yra šaukta, kuris galėjo būti nepriklausomas kandidatas. Bloombergas dabar meta milijardą dolerių, kad nebūtų perrinktas Donaldas Trumpas. Ta prasme, tai yra tokio lygio skaičiai, jis meta savo visą duomenų mašiną, kurį dirbo jam New York ir labai ištoblinta yra, tai tikrai bus didelė parama ir panašu, kad kai kas sako, kad Bloombergas dabar dirbantis už scenos gali suvaidinti iš tuose rinkimuose panašų vaidmenį, kaip nemėgstami broliai Kochai suvaidino praeituose, nes tiek pinigų jau seniai buvo įmesta ir kas realiausiai išpirka visus žmonės, kurie turi patirtį ir turi matymą. Šiaip bendrai paėmus raportą baigiant, Donaldo Trumpo reitingai šiuo metu atrodo prastai, bet jie prastai atrodo paprastai. Bet reikia pasakyti, vienu metu jie buvo su panašiai
panašėjo su normaliais reitingais, truputį su tam tikra paklaida 4%, bet buvo su panašėjo su reitingais, kurias turėjo Bušas ar kiti. Dabar jo reitingai yra labai, labai stipriai pakritę ir jeigu prekybos karas su Kinija grįžtant prie geopolitikos tęsės toliau, jeigu jam nepavyks pasiekti sutarimo arba rasti kito mobilizuojančio dalyko, tos valstijos, kuriuose jisai laimėjo, tai yra tos valstijos, kurios nedidelė persvarą išplėšė pergalę, tai yra Ohajas, tai yra Viskonsinas, na, tas vidurio vakarai taip vadinami, jie gali atsisukti prieš jį ir aš manyčiau, kad tai būtų, nu, jis daugiau neturi kitų rezervų, kur paimti, nes, na, turbūt vienos Floridos, kurią jis vis dar laiko savo rankose. Ir čia šitose, šitoje vietoje eina tie du kontekstai ties Boltono atleidimu, nes jam reikia atpirkimo ožio pasakyti dėl ko, arba atpirkimo ožio, arba realiai jis neveikia taip, kaip norėjo. Trumpas yra prezidentas be valstybės departamento, taip, iš tikrųjų. Ir kas labai įdomu, kad Bolton atleido ir iš karto po to buvo dronų ataka ir tada atsirado, kad tarsi Boltonas atleido tas, kuris sakė, laiką reikia bombarduoti Iraką ir tada Iraną ir tada iš karto jį atleidžia ir tada iš karto vyksta dronų ataka, kas pastato Trumpui labai nemalonę padėtį. Aš vakar žiūrėjau laidą, kur ten visi samprotavo, ar Trumpas ryšis pulti Iraną, jis labai agresyviai pasisakė. Ir vis dėlto dauguma mano ne, nes vienas dalykas perrinkimo šansams tai būtų labai rizikingas pavargusio nuo karo Amerikoje dar vieną karą įsivelti. Antras dalykas, jisai apskritai tai mėgsta pakalbėti agresyviai ir paskui nepuola imtis veiksmų, ypatingai kažkiuose karinėse zonose. Tai ačiū tau, Mykolai, už pranešimą. Ačiū, kolega. Dabar tavo pranešimą. Jo, mano pranešimas ir iš tikrųjų aš sėdėjau čia keletą dienų, galvojau, Aurelijau, pats teisingai sakė, kad iš tikrųjų įvykių šią vasarą buvo daugybė, bet kai tau reikia išsitraukti, pavyzdžiui, o kas buvo iš tikrųjų to prasmingo, rimto, įdomaus, ne vieną dieną galiojančio. Na, taip, epochos pabaiga Lietuvoje. Čia kuri? Grybauskaitės epochos pabaiga. Jo. Gero, tai vis tiek yra. Ne, tai yra įvykis, kuris daug ką pakeitė ir labai daug dalykų parodė. Ir ten, man atrodo, dar parodys šiandieną, vat, pavyzdžiui, nežinau, ar matėt spaudos konferenciją ir prisistatymą Skvernelio kartu su prezidentu, kaip jie naikins gyvulių ūkį. Čia tikra frazė. Tai čia bus įdomus daiktas. Nu, Orvilas ir toliau išlieka, reiškia, topuose. Taip ir. Na, Raimondui Kodžiui, iš tikrųjų, už literatūros išmanimą 10 balų. ir aš tai manau, kad čia labai gražus žingsnis yra Skvernelio ruošiantis 20 metam, jau atsistoti šalia Nausėdos kaip draugui. Ir trečio dalyko nesugalvojau, antras dalykas ir tikrai apie jį reikėtų kalbėti ir aš manau, kad kalbėsim labai daug. Tai, kas nutiko su lentom pas mus ir tai, kas kokias bangas nunešė. Aš manau, kad lentos, dabar gal atrodo daugeliui, kad čia lentos nunešė liberalus nunešė kažkas kitas, kaip po tokių partijų, sakykime, jų nebeliko, bet pačios lentos ir tai, kaip klostosi, sakykime, aplinka, kaip mes reaguojame į tą aplinką ir kai tu matai, kad normalus žmogus sako, žiūrėk, minios žmonių yra ten, sakykime, prieš ten Šimašių, nors tu matai, kad ten yra 100 žmonių maksimum. Mažiau bet, negu balsavo už Dobilą Petrų. Už Dobilą Petrų, taip. Tai vat aš vasaros laikotarpį atmetęs visas tas smulkmenas, kurios gali savaitę laiko ten tave sutraukti, tai yra Nausėda kaip prezidentas. Aš manau, kad mes tokio sakykime... Žiūrėk, šios apie mūsų gerbimą jo ekscelenciją. Šios dienos, aš nežinau, ar mes šiandien išeisime eterį, bet nu, tiesiog... Šios dienos pranešimas Zuokas kreipėsi į Nausėdą, sakydamas, kad reikia suteikti prieglobstį Snowdenui. Ir aš tada pagalvoju, kad ar neateina tokie laikai, kad kokia nors, sakykime, žudikų, manijakų, verpėjų asociacija sakys, Nausėda yra mūsų vėliava. Ir jis visur toliau nedrįs pasakyti, kad ne, aš ne jūsų vėliava. Čia ko gero įvykęs dalykas, kurį mes šnekėjom, man atrodo, prieš vasarą. Gerovės valstybės terminas, kurį Nausėda labai stipriai išsukinėjo per savo rinkiminę kampaniją. Tą terminą užmušė Seimas. Taip, bet dabar tampo... Žemaitaitis išėjo šneka apie gerovės valstybę. Visi šneka apie gerovės valstybę ir visi... Krivickas savo... Kristupas šneka apie gerovės valstybę ir dedasi šalimai savęs Nausėdos fotografiją. Taip, ir tu supranti, kad Nausėda papuolės yra ir labai iš vienos pusės atrodo savinasi jį, iš kitos pusės aš tai manau, kad jo įvaizdžių, kurį jis pats susikūrė, labai stipriai naudojasi visi aplinkui.
ir naudosis per rinkimus, aš manau, toliau, bet Nausėda neturi tvarkos, neturi sistemos. Kaip apsiginti nuo viso šito reikalo? Ir jeigu... Bet ar jau, aš gal įsiterpsiu truputį, man atrodo, aš labai gerai prisimenu 2009 metus, kai atėjo Grybauskaitė ir kada visi imitavo Grybauskaitę ir ta mimikrija apskritai yra politikoje labai dažnai. Ir visi sakė, kad jinai už mus. Jo, kas, ne, kažkas pradeda kažką drausti, draudžia visi. Dabar va šią savaitę labai linksmenuosi, nes ten ir Majauskas, ir Saudargas, visi draudžia. Visi kažką tai draudžia, nepaisant to, kad draudimas yra valstiečių brandas ir nu, visiškai masilo neturi būti aišku, kad visi draudimai nueis valstiečiams, o tu vis tiek būsi tas, kuris yra partija, kuri nedraudžia. Tai čia yra mimikrijos dalykas ir, aišku, dabar Nausėdos tas tokia beprecedentinė sėkmė, aišku, čia galima svaistyti, iš ko jinai susidėjo, jinai visi bando ieškoti, kas jiems čia pasisekė ir visi bando jį kopijuoti. Trumpą visi kopijavo, atsimeni, visam pasaulyje ir pas mus taip pat. Tai aš tiesiog manau, kad su Grybauskaite būdavo tas pats ir aš manau, tiesiog tai yra normalus institucinis adaptavimasis prie naujo... Prie pakitusios kalbės. Prie pakitusios kalbės, prie galios centro ir ar Nausėdai tai yra gerai, ar jam reikės to kažką daryti, kad nereikia nieko. Nu, jeigu visi kalba apie jo valstybę, jisai vis tiek turi brendo, nu, kaip čia pasakyt, kai Majauskas ir Saudargas kanos draudžia, tai iš to laimi Ramūnas Karbauskis. Ta prasme, kai kažkas, kai Krivicka sako, kad gerovas valstybė, visi supranta, kad čia gerovas valstybė arba Žemaitaitės, ne Krivicko, bet vis tiek visi primena, kad nu, brendo savininkas yra šiuo atveju Nausėda. Tai aš gal taip matyčiau. Tą. Dar vienas, aš dalinai ir sutinku ir nesutinku, nes realiai Grybauskaitė labai greitai susidėliojo sistemą savo santykių su politikais. Aš per pirmus... jeigu tai galima vadinti... jo. Nu, bet jeigu tai galima vadinti santykiais, dar irgi toks daiktas. Jeigu tai galima vadinti su. Su, jo. O ne, viršą arba... bet, vat, Nausėdai su visa komanda, nu, atsiminkime visus, vat, pačią pradžią, taip galima atleisti, na, niekas nedavė jam 100 dienų, nelabai jis irgi davė 100 dienų, ne, ten jį pati pakritikavo politologai dėl dalyvavimo arba per silpno dalyvavimo su naujoj koalicijoje ir sudarime ir jis mestelėjo frazę, kad ten tie, kurie pralaimėjo gegužės 20 bet pabaigoje. Taip ir buvo. Nu, mes išrinkom ne Šimonytę, bet tu vis tiek elkis kaip Šimonytė. Taip. bet ir va, šitoje vietoje, turint omenyje, kad rinkiminis periodas, turint omenyje, kad aš labai sakau, man tavo šiandienos spaudos konferencija ir tas pats pasisakymas Skvernelio, tas atsistojimas, mes kartu kovosime su prezidentu ir taip toliau, ir taip toliau. Ta kritika jo paties kaip prezidento reakcija į kai kuriuos dalykus, nu, nu, būkim biedni, bet teisingi, aišku, mes gal to, na, žmonėm paprastėm gal tas nelabai svarbu, bet... Nu, kai turi... Nebūkim biedni. Nu, būkim teisingi, ta prasme, nebūkim biedni. Turtingi ir meluokim. Taip, bet... Jis kol kas dar nėra pats suradęs savo vietos visame šitame procese. Bet matai, mes, ir, čia mes kaip ir Amerikoje, viskas pas mus vyksta apie 2020-osius. Taip. Ten visi įvykiai yra 2020-ieji ir pas mus yra 2020-ieji. Ir galutinai, nu ką mes galėsim žinoti šio vat savaitgalio, ar Paluckas gaus į galvą eilinį kartą, ar konservatoriai pasims žirmūnus pagaliau. Ateis Janutinė, nu tikrai turbūt ateis, kas ne, atsitiks. Aišku, ten dar irgi. Kas atsitiks, dar neaišku tau. Ten pasirodo ir aš pat neseniai čia, kaip čia buvau, iš fronto linijos gavau parodymą. Ne, aš ką noriu pasakyti, Mykolai, kad visa tai yra mažučiai tik tai signaliukai, o iš tikrųjų kaip viskas susidėlios. O kiek iš tikrųjų realiai pakilusi ta kraštų alt-rightas lietuviškas. Kiek, visa tai mes matysim tik 2020-ais ir iki to laiko mes čia galim paišyti kokį nori grafikus. Taip, ir kiek nori žiūrėti kavos tiršius. Bandymas palyginti, tarkime, kas viešoje erdvėj buvo Grybauskaitė su Nausėda, ten pirmų mėnesių, nu, tai nepalyginami dalykai, realiai, tas laikotarpis, kada atėjo Grybauskaitė, koks jisai buvo, krizės koks, visi atleidinėjami iš darbo, taip, nedarbas, minus 25 procentai, taip, ir, nu, ir turėkime omenyje, aišku, dar prieš tai vykusi visą kampaniją kitų rinkimų ir taip toliau, kokios žinutės yra nuneštos dabar, taip, lūkesčiai sukelti, bet aš kartais, kalbant su paprastais žmonėm, kurie tos pačius lūkesčius ir turėjo, realiai jie nelabai žino, nu, kokie tie lūkesčiai iš tikrųjų yra.
jie tokie nupiešti ant šito ir manau, kad bus bandymų pritraukti Nausėdą, jį pasinaudoti. Krivickas, aišku, tiesiai padarė tą labai gerą žingsnį. Aš manau, kad čia dabar klausimas yra turbūt toksai. Man atrodo taip. Nausėda dabar turi 1.5 metų absoliučiai komfortiškai susidėlioti savo visas galios rautus taip, kaip jis jos nori susidėlioti. Jis turės laiką pasikeisti ten struktūrų, tarnybų vadovus įvairių, ten reikės prokuroro kadenciją irgi kažkada ateis į pabaigą kariuomenės vadas. Tai jis dabar atnaudojasi savo tam tikras struktūras, taip pat dėliojasi tam tikrus savo politinės komandos santykius. Jo politinė komanda yra, reikia pripažinti, labai nepatyrusi, labai nauja komanda, labai, nu, tikrai tai yra daug labai žmonių, kurie nėra kitol buvo politikoje, natūralu, kad jiems reikia laiko adaptuotis ir suprasti savo vietą. Povilas Mačiulis yra dirbęs tik Kaune ir tai yra šiek tiek kitokia vieta. Ir jie dabar dėliojasi, aš manyčiau, kad didžiąją dalyviams tai sekasi, iš dalies dėl to, kad Seime vyksta pilietinis karas tarp valstiečių, karas tarp konservatorių. Ir aš nežinau, aš kažkaip dar iškart po Nausėdos to inauguracijos, aš tai tokio sudėliau kažkur viešai kalbėdamas tokią dalyką, kad aš manau dabar bus, taip sakant, kaip čia, skaičiuotuvo ir kardo sąjunga. Nausėdai labai naudingas Skvernelis, Skverneliui labai naudingas Nausėda, Skvernelį Nausėda yra būdas atsitolinti nuo Ramūno Karbauskio. Turbūt galbūt ir tą partiją atsiradus, jeigu matyti ne jo lygą, nes tikrai tas tik... Kurios tikrai neregistravo Bakas. Tikrai neregistravo, tikrai ne aš, melo detektorius prisiekiu, tikrai registravau, ne aš. Formuluotės, žinai, teisininkai, tai laikia labai daug pasako, kaip formuluotės sudėlioja. Tai, žinai, tai tas turbūt pasikeitė ir Skvernelio reikalingas Nausėda, Karbauskiui ištamgi Nausėda reikalingas Skvernelis, tada jisai turi kritikuoti Karbauskį. Man keista, kai jis daro dar tai vis mažiau, nes Karbauskis ir Verygo yra patys nemėgstamiausi žmonės ir tie nauji draudimai populiarumo vėlgi ne ten, kur už Nausėdą balsavo, tai yra vidutinė Lietuvos miestai, tikrai nepadidins. Ir jiems tada reikia kritikuoti konservatorius, nes konservatorius šiaip reikia prezidentui kritikuoti, nes kitaip neperinks, bet taip ne per daug stipriai, bet taip švelniai. Dėl ko jis kritikuoja Šimašių, aš tik nesuprantu visiškai, man čia kažkoks keistas yra dalykas, nes, nu, kaip čia pasakyti, nepaisant to, kad liberalai yra sutriuškinti, ar ne? Vis dėlto liberalus Lietuva dar niekada negyveno taip gerai, niekada dar nebuvo tiek daug vidurinės klasės žmonių ir liberalus elektorato, kuriems Šimašius tegul ir nėra jų ten alfa ir omega, bet vis tiek yra jis jiems palankus. Čia turbūt aš manau, kad Nausėda taip gilindamas tą priešpriešą su Šimuntės buvusiais rinkėjais. Tiesiog ir reakcija, emocija. Bet visa kita, ką jis dėliojasi, man atrodo, pakankamai strategiškai stengiasi pasimti, taip, vyriausybės jis pakeisti tikrai negalėjo, čia visi politologai, kurie įkalė, nu tai čia toks buvo kalimas tikrai kvailas, man taip atrodo, nes, nu, ne kvailas, bet jis, nu, ta prasme, politizuotas kalimas buvo, tai buvo politinė kritika, o ne analitinė kritika, nes jis tikrai nieko padaryti negalėjo, dabar jis bando... Saugot Karoblį ir Linkevičių. Jo, tai jis ir padarė, nu, Masiulį saugot nepavyko, kita vertus, vat, matai, čia gal dar Masiulį pagodos prizą, kokį va čia partiją, kokią nors ten padarys, ten dar kažką, tai grįžtam prie to, aš manau, kad jisai po truputį dėliojasi savo tą visą agendą, visos užuomenos apie partiją man yra naujos, įdomios, keistos, bet Aurelijau, tu turėjai patirties su prezidentu, kuris turėjo partiją ir ten seniūnų tarybos darė, tai čia matyti irgi yra, nu, natūralu, kad sėdint tenais norisi turėti kažkokį didesnį atsvarą, tarkim, ir Seime, kažkokius tai savo atsvaroms. Tai aš tai visą jo tą, tokia kaip čia paskaita, visą dalyką matyčiau šiek tiek chaotiškai, bet labai logiška ir jo vis dėlto tikslas yra, dabar jo reitingai bus aukščiausi, kad ir ką jis bedarytų iš esmės. Man atrodo, kad jis bus daugiausiai. Ir jisai... Aukščiausias reitingus Eva turėjęs prezidentas. Ten buvo skaičiai. Grybų skaitės, nu, dar nepasivijosi. Grybų skaitė po krizės buvo jai meldėsi, bet jis tikrai yra mylimas žmogus ir tikrai dabartinė situacija neleis niekam padaryti. Vat po 2020 metų rinkimų visuomet būna ateina šviežias mandatas. Dabar šviežias mandatas yra jo, tauta balsavo už jį. Ateina šviežias mandatas, kas tuos rinkimus belaimė, žmonės turi tendenciją leisti. Jeigu tai bus socdemai, jeigu tai bus, arba tai bus konservatoriai, arba tai bus dar kas nors, tai va tada bus visiškai nauja realybė, kurioje prezidentas turės didelį iššūkį, nes Grybauskaitės reitingai, aš priminsiu, nukrito po to, kai laimėjo Darbo partija rinkimus ir Darbo partijos jinai darė viską, kad jinai nepatektų, negautų tam tikrų postų, ten egzaminai, visi kiti reikalai. Ir būtent tada, per tą, kai jinai tarsi bandė paneigti žmonių mandatą, tada reitingai krenta prezidentu. Ir aš manau, kad čia vat yra didysis Nausėdos iššūkis bus būtent tada. Dabar jis iš esmės turi kaip tik laiką, kad jis gali daryti, ką nori. Nori 100 milijonų pensininkams surasti, suras ir nebejoju, kad dar žiūrėk ir tą dyzeliną dar atims iš tų vargšų. Vadinamųjų vargšų ūkininkų, nes kaip kaina už jo ten, tarkim, nevetavimą. Bet žodžiu, mes dabar turėsim metus miglose maždaug.
Nu, dabar bus ir buldogų kovų po kilimų, ir būrimų iš kovos. Nu, bus visų parodomųjų ten akcijų, žiaurių akcijų, tai. Komisijų, draudimų, tyrimų. Prieš rinkiminės. Gaižauskas va dabar kaip siautėje, reiškia. Nu, bus tikrai bandymo padaryti kažką. Kitas dalykas, vėlgi, aš va tas įvykis, kurį tikrai mes, aš manau, gal dar ne vieną kartą aptarinėsim ir jį, aš pats turiu savo nuomonę, bet viešoje erdvėje kalbėdamas labai atsargiai renku žodžius apie tai, kas įvyko su lenta. Nu, vat tas momentas ir kaip jisai dėlioja, kaip jisai apjunginėja tam tikras įdomias auditorijas tarpusavį, kai tu stebi žmonės. Aš tai nežinau, aš kažkaip pavargau, žinok, rinkti žodžius ir aš tą surašiau jau verslo klasės vedamajame, kad mes iš tikrųjų labai pavojingai priartėjom prie sakinių, kurie yra žydai patys kalti kad. Ir šitie sakiniai yra ne nuomonė, šitie sakiniai yra nusikaltimas. Ir čia yra taškas. Ir ta prasme, kai mes ką čia daug šnekėti? Na, vat, taip. Jeigu tu atsineši Okamo kirvį ir nuskuti visus miglas iki galo čia, tai klausimas lieka vienas. Žudyti žydus galima ar ne? Ir atsakymų čia nėra labai daug, taip, iš tikrųjų. Taip, aš dėl ko atsargiai panaudojau tą žodį. Realiai man kartais susidaro, kad ana pusė labai siekia, kad kažkas visas šitas reikalas išeitų į va tokią. Į konfrontaciją. Į konfrontaciją visišką. Tai nupaišymas, tai yra puikus. Taip. Čia yra... Tai yra ir kaip tas visas įvykis toliau dėliojamas, kaip bus pasinaudota tai, kad bet, mūsų, taip, tarkime... Ar jau taip, vienas iš argumentų yra, kad kažką tai išneka rusai. Aš ilgai apie tai galvojau, nu iš tikrųjų nėra čia ką daug galvoti. Maskoliai visada kiršina taip, ir kiršins viską visur visame pasaulyje, bet kokiu atveju. Jiem taip gerai. Ir o mum gyventi yra su savo sąžinė, o ne kažkokios mėšlo krūvos vardu Solovjovas nuomonė. Mūsų sąžinė turi rūpėti pirmiausia. Aš galbūt pasakyčiau, čia turbūt yra, nežinau, pirmas dalykas, man tai ta situacija buvo labai liūdna. Aš tiesąkant nestengiausi, aš atostogavau per tą visą įvykį, tai aš stengiausi net negalvoti apie tai, ir aš net man skausminga skaityti, nes toks yra baisus regresas. Aš atsimenu, prieš kokius 3 metus labai džiaugiausi, kad Lietuvoje Izraelis nebėra nusikaltelių ir žydų valstybė, tai yra normalus mūsų partneris ir mes net politiškai. Amirui Maimonui, Danieliui Lupšicui, kuris čia, taip sakant, visus raitininkus prie nu, susidraugavo su visais Lietuvos dešiniaisiais ir surado tam tikrų bendrų dalykų tarp tos Izraelio politikos dešiniųjų, aišku, ir visiems kitiems. Bet tai, kas šį vyko per paskutinį dalyką, ir čia iš tikrųjų, na, vis dėlto aš noriu mesti akmenuką į savivaldybės daržą, čia buvo politinis sprendimas, kuris buvo, ta prasme, drąsus poelgiai nedaromi pareičiai. Drąsus poelgiai, šiandien kalbės sentencijomis, tai čia faktas yra drąsus pokalbiai nedaromi pareičiais, bet yra dar tam tikrų kitų dalykų, ta prasme, kad nu, po to, kai nuėmė lentą, buvo puiki proga pabandyti pasiaiškinti ir aš manau, kad antros lentos pastatymas paaiškinamosios arba galbūt iš to pasiaiškinimo kilęs nuėmimas, atviras, drąsus, skaidrus, kai buvo padarytas už Škirpos alėją, ne, dėl kurios nekilo jokio pasipiktinimo, būtų buvęs labai normalus žingsnis. Kilo ir dėl to pasipiktinimo. Kilo, bet tai buvo, bet ratas pasipiktinimo buvo vis gerokai mažesnis ir bet koks pasipiktinimas, jisai yra, taip sakant, čia ne rusų nereikia iškoti, čia yra pas mus Lietuvoje vietinių jėgų, kurie to nusekliai siekia. Ir taip, kaip tai buvo padaryta, nu, aš nežinau, geresnio, kaip čia pasakyti, geresnio pagalbos tiem žmonėms bandyti pradėti siūsti vaikus paišyti pas svastiką. Šiandien išėjo Šimašiaus PR žmogus, Zubriakovas iš pareigų, jau oficialiai paskelbė. Moderskai atleidė? Ne. Čia, jeigu Šimašius išeitų iš darbo, tada... Taip. Realiai tas pats įvykis man, pavyzdžiui, pačiam kaip žmogui buvo įdomus dar ir kitų kampų. Kaip žmonės, aš dabar kelis kartus ir Facebook'e pasisakiau, kaip žmonės iš tikrųjų nebesidomi tuo, na... Niekuo. Tuo, kas vyksta, arba tuo, kas ir buvo. Prasme, ir atrodo, čia tas tavo įrašas, kur jeigu tu baigiai vidurinę, jeigu tu baigiai vidurinę, gali turėti nuomonę apie viską. Vat jeigu tu jau su magistru, tau jau problematiška, profesorius, ko gero, greičiausiai gali pasisakyti vieną temą kažkokią tai. Na, nu, yra profesorius, kuris gali visom temom pasisakyti, bet čia... Dar gali paskaityti poezijos. Taip, dar gali paskaityti poezijos. Čia kurie Dumblauskai?
Kitas. Buvęs darbdavys. Taip, ir mes šiaip turim klausimų, netgi ir keista, netikėta, turime tokią rubriką, kuri vadinasi pas mus. Ar sveikatos problemų lygų viešinimas, lipimas yra PR akcija ar ne? Aš manau, kad čia skiep... Ne, čia ne, čia apie Skvernelio limfomą, apie vėžį. Ai, čia, jau, supratau. Ir čia aš turbūt esu ekspertas, nes aš turiu trečios stadijos vėžį ir man vat rytoj atsigulti po lašelinį į chemoterapiją. Eilinė jau į trečią kursą chemoterapijos. Aš nežinau, ar tai yra PR, kas viešinimas ar neviešinimas. Ir tai yra PR, viskas mes, mūsų gyvenimas yra PR akcija. Visada tu būni kažkaip tai ir darai įspūdį apie save kažkokį. Tai mano požiūriu yra labai teisinga, kad labai neteisinga, kad Skvernelis bandė maivytis ir labai teisinga, kad jis tiesiai išviesiai ir susakė. Aš manau, kad jam žiūriai palengvėjo. Galų galia aš iš savo patirties galiu pasakyti, kad palengvėja. Kai pasakai ir kai jis dabar nusiskuto ir vaikšto plikas ir dar ir taip simbolizuoja, kad jis turi tą lygą, tai to yra ir geriau. Aš manau, kad žinot, kai eina kalba apie žmogaus gyvybę, tai PR-as, eina trečion vietą. Yra devinton vietą ir reikia taip ir kalbėti, o kas iš to bus, galim čia analizuoti, bet kokia prasme. Tai daug dėvė, kad premjeras pagytų ir visos jiems sveikatos galios ir mūsų maldos ir pagerbėjimai su juo. Kuo mažiau, šiaip yra toks bendras, žinokit, tautiečiai principas, kuo mažiau lietuvių miršta, tuo yra sveikiau geriau. O kalbant apie PR akcijas, aš visą laiką naudoju tokį terminą, kai manęs klausia, čia PR-as ar ne PR-as. Kai kaviniai pamatai patinkančią personą ir prie jos prieini su tam tikru konkrečiu tikslu, tarkime, kažką nuveikti ir taip toliau, ir taip toliau, viskas, ką tu sakai, yra normali PR-inė akcija. Nes tu gi nesakai, ten, ta prasme, aš tave myliu, pavyzdžiui. Taip, iš karto. Nu, ten, tu tiesiog dėlioji dalykus, kurie yra tikslas. Viskas yra komunikacija, tai yra komunikacija. PR-inė akcija yra... šitas terminas man iš principo nepatinka, nes... Aš nelabai suprantu, kas yra PR-as. Aš nemėgstu šito termino. Komunikacija. Yra kvailys. Tai yra komunikacija. Tai yra normalus dalykas. Antras rimtas klausimas. Dabartinė koalicija išliks ir po 20 metų, ar opozicija perims koaliciją? Nežinau, opozicija perimt koaliciją, ko gero labai sunkiai galėtų, bet ar išliks iki ir po 20, aš nežinau, ar jinai... Klausyk, mes turim tokį... Aš nežinau, kiek mūsų klausytojai susipažinę su Boscho tapyba, bet Boscho kūriniuose yra tokių, nu, tokių ypač rojaus triptikė, yra tokių visokių konstruktų, kur ten krevetės kojos, povo uodega, tai mes kažką, ir nu, žuvies galva ir panašiai, kažką tai tokio mes turim dabar Seime. Nes aš nebesuprantu, kas darosi, man reikėtų, aš manau, kad mūsų teisininkai ir konstituciniai ir taip toliau seniai nebesupranta, kas darosi, nes Hebra padarė, reiškia, šį kartą pagaliau partijų koaliciją, kur patvirtino programą, kuri 2016 nieko nepakeitė. Ir tada viena partija subirėjo, vietoj jos atsirado frakcija, o ne partija. Partija, ta tvarkartėsingumas, nepasitraukė iš koalicijos kol kas, bet jie jau žada priimti frakciją prie tos partijų koalicijos, iš kurios tap nieko nesupranta. Aš nežinau, man tai žinok, čia jeigu kalbant apie meną, aš vat buvau neseniai Mo muziejui įlinys įkirti, ten toks nuostabus Šarūno Saukos paveikslas kabo. Matėt Saukos paveikslas. Kur daug galvų? Daug nelabai laimingų, nelabai gražiai atrodančių, pilvus išvertančių, dailininką primenančių figūrų, jis visokiomis pozomis išliaužyje, krenta, raivosi. Nu, toks nėra labai malonus vaizdas. Tai Seimas dabar maždaug yra panašus. Vyksta kažkoks, visi ėda visus, visi valgo visus. O žinai, kodėl? Nes kaip Agnė sakė Agnė Širinskienė, per daug demokratijos. Taip. Nu, kaip pakomentavo mano bičiulis Šarūnas skyrius, tikrai per mažai mirties bausmių. Taip, Agnė Širinskienės tai visai tema ir mano ponas Gaižauskas su Širinskienė tikrai turbūt pagal jų viešą kalbėseną gal ir neprieštrautų tokiam dalykui. Tai dabar tenais tas vyksta kažkokie tokie veiksmai, dėl tos priežasties niekas nenori imti viso šito kirmelino ir bandyti kažką su juo daryti, nes ten dabar yra toks, na, kaip čia pasakyti, kai vinukai eini pjautą vinuką, tai jisai žino, kad tu įpjausi dažniausiai ir ten labai daug Seimo narių dabar žino, kad jie bus papjauti ir
prieš tą papjovimą, matyt, vyksta visokiausių paskutinių minčių, išmetimų, iš to formuojasi naujos koalicijos ir panašiai. Kalbant apie ateitį, mes jau šiek tiek šnekėjome, kad čia viskas būrimas iš kavos. Nu, aš nežinau, realiu, bet tai vėlgi tendencijos yra labai akivaizdžios. Socialdemokratai stiprėja, ar ne? Konservatoriai Palucko. Socialdemokratai tikriniai. Nu, socialdemokrato, ne socialdarbiečiai stiprėja akivaizdžiai. Ar bus jie laimės tos rinkimus, ar bus gerai pasirodęs rinkimuose su Palucko ar be Palucko, čia yra kitas klausimas, bet panašu, kad tai bus, nes tikrai daug ženklų rodo, kad tose vietose, kur valstiečiai buvo žiūrėtėme ir per savivaldą ir visur kitur, jie sugrįžo atgal ir tai yra tos vietos, kur gali laimėti arba vieni, arba kiti, dar gal kokią darbo partiją, bet ir tai dar turbūt vargu, nes ten labiau balsuoja šitos tradicinius veikėjus. Kas ten iš to bus ir kaip bus, mano nuomonė, yra didžiausia dabar mislė, kas bus ta Palucko partija, aišku, kas jį vadovaus, kokia tai bus personalinė sudėtis. Turbūt ne 100%, bet turbūt kokių 62%, kad vienos jėgos pajėgios formuoti niekada. Tokios daugumos panašu, kad kaip dabar yra. Tai. Tas klausimas yra, Viktorijos Uspaskichas bus Seime? Bus Seime. Tikrai bus Seime, ar bus daug, ar bus nedaug, priklausys nuo reklaminės kampanijos. Čiulpk mano veną. Pazį visuomet priklauso nuo reklaminės kampanijos. Konservatoriai rinkimus gali laimėti. Liberalai panašu, kad nebus jokie. Panašu, kad nebus, nevenč Milytai kažkaip pavyktų, nes paradoksas. Liberalų daugėja, liberalų partijos mažėja. Bus Seime. Tai mes turėsim tokią situaciją, kurioje dabar paimpa dabartinis Seimas, suskaldik valstiečius ir tą pusę numesk socdemams, pusę numesk darbiečiams ir kitiems, nu ir turbūt dar kažkokiam Puteikio internacionalui, ar ten Janutenės, ar dar kažkam, tai kol Janutenės, Krivicko, Puteikio, Venskienės ir dar kiekvienos dalykos, tai iškai šnieka. Tai mes turėsim baisiai panašią situaciją, kurios centre ašimi bus greičiausiai, kad socdemai, kurie arba tada darys koaliciją su konservatoriais Vaivorykšte, piktojo Karbauskio kėslams panaikinti, arba jie sakys, kad Karbauskis netoli gražu netoks blogas, dalis jo dalimos politikos turi pagrindą ir jeigu Veryga nebus ministru, mes paimsim juos atgal. Tai bus kažkas tai va tokio, va, tai tas būrimas iš kavos tiršių yra kol kas dėsningai yra labai labai nuspėjamas, aš vis laukiu, kad atiktų kažkas keistoko, bet pavyzdžiui, kaip parodė praeitį rinkimai, tų tokių netikėtų dalykų, pavyzdžiui, kaip tvarkos teisingumo pakelimas arba ten kiti dalykai, arba darbo atsiradimas partijos. Jų yra vis mažiau ir viskas yra vis Lietuvos politika stebėtinai tampa vis labiau prognozuotina. Ir daug dėvę man. Ir vienas dalykas, kuris mane ir vasarą labai koalicijos sudarimo metu, tos keistos koalicijos sudarimo metu dar man priminė. Jeigu visame procese yra nors vienas senasis socdemas. Socbebras. Jis vis tiek yra savo vietą. Nu, tai prasme, nu, bet pažiūrėjom, kaip socdemas. Mes su Mykulu kažkada išneikėjom, nu, reikia jam padaryti kažkokį senatuką. Jo, Lietuva nusipelnė senatorių bebrų. Ta prasme, kažkoks kitas aukštieji parlamento rūmai, reiškia, nes senatoriai bebrų, nu gerai, dar porą konservatorių gali paimti ir gali pasidžiauti, valdyti. Jie tuo unikalus yra ir aš manau, kad ir aišku, socdemai, palaukim šio savaitgalio, pasižiūrėkim, kaip bus su vadovu. Na, ta prasme, kaip į jį reaguos, sakykime, šituose rinkimuose, nes jeigu jis nelaimės, socdemai man iš viso turės... Socdemai man bus visiškai jam, unikalų. Čia greičiau apie kitą daiką reikėtų galvoti. Vat pravažiuoja eurokomisaras, taip, kuris įsipaišys kažkur šalia Palucko. Prisiminkime, kad eurokomisaras visose rinkimo apygardose, kur Paluckas atėjo į valdžią ne iš miestų, jis atėjo valdžią iš kaimo, iš regionų. Ir regionuose, ten, kuris atėjo į valdžią, tose regionuose Andriukaitis nieko neparodė. Nuo socdemai pasirodė gerai, pas socdemai buvo ilgai, nebalsavo. Tai rodo, kad jo tam tikras populiarumas toje partijoje taip pat turi tam tikras ribas. Ir aš dar labai bejoju, ar jisai sugebėtų mes. Ar nėra kartais, kad yra tokia nuotaika pensininkus vis dėlto išleisti pensiją pagaliau pas mus? Nu, žinok, tai labai didelės nuotaikos. Kiek seniai buvo prisivaldę, yra, aš visai iš kitos, visai kitos operos esu matęs, nematęs, dalyvavęs tyrimo matęs esu duomenis. Bendrai atsinaujinimo poreikis yra labai didžiulis. Iš kitos pusės dabar to atsinaujinimo norisi biškai ne tokio radikalaus, kaip buvo prie Karbauskio. Tas irgi yra labai, tas radikalaus atsinaujinimo buvo. Bet čia vėlgi, čia biškai transponacija iš kitų aspektų tyrimo, bet man susidarė toks įspūdis, galėčiau daryti tokią nuotaiką, nes mes ten tyrim kitus dalykus, bet akivaizdu, kad tas jau tokio radikalaus nenori, bet tai natūralu yra. Pradžioje norisi biškai atsinaujinimo, paskui biškai kažkieno tai kitą. Trečias klausimas yra, aš nežinau, čia Tapinui, bet galim ir mes pabandyti atsakyti. Remiu Laisvės TV 3 metus, bet dar nei vienos laidos nemačiau,
Ar įdomumas toks kaip dainavimo, čia nežinau, čia į Mykolą truputėlį taikytų jo. Čia turbūt yra... Bet jis nežiūri laidos, mes nežinau, ar atsikinėjom. Tai mes pabandom visiems žiūrovams, kuo daugiau jūs mokėsit Laisvės TV, tuo geriau jausis Laisvės TV, tuo geriau jausimės mes. Galit nežiūrėti, mokėkit taip. Tiesiog. Tai bendras indeksas laimės pakils Lietuvoje ir aš manau... Ir mes norėjom vis dėlto pasakyti, kad mes jausimės iš principo geriau, bet kadangi mes šitą dalyką darom kaip tam tikrą viešąjį servisą, viešąjį paslaugą, mes labai norim, kad gerai jaustus tie žmonės, kurie sėdi už kadro, kuriems mes esam dėkingi, nes tik tai jų dėka mes susirenkam, ateinam, būnam čia ir matom tą puikų vaizdą ir žodžiu, eilinį, su nuostabiu garsu. Ruokit, varpelis raudonas. Taip, susiraskit sąskaitą, pervedinėkit pinigus ir... Beje, kaip garsas. Ei. Jo, yra žinučių kažkokiu. Jūs jau pakomentavote apie tai? Tai kolegos, gero jums garso ir kągi tada turi būti ilgiausia laidomus istorijai. Mes jau grįžom. Jau grįžom ir susimatysim kažkuriuo tai metu, rašykit laiškus, klausimus, bandysim atsakyti. Ir turim visokių gerų idėjų, mano nuomonė, šitą laidą šiandien bus labai įdomi. Iki.